Bahūrai žaidžia GTA 5. Bet tik dabar nereikia rašyti, kad bahūrai nežaidžia GTA 5. Jeigu pas tave kompas 2000 metų ir nevelka normalių geimų, tai nereiškia, kad nežaidžia. Viskas prasidėjo nuo GTA 3, kuris man asmeniškai visiškai nepatinka. Tai turbūt dėl to iki šiol ir nėra GTA 3 video. Vice City buvo tikra bomba. Nu ką, bahūriukai? San Andresas buvo dar didesnė bomba. Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. CJ. I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number 45s, one with cheese, and a large soap. GTA 4, nu toks pilkas ir šiek tiek nuobodus, bet GTA 5, va čia buvo tiesiog BIM, kai tik jis išėjo. Nuo šiol nebe.com žaidimų parduotuviai gali įsigyti ne tik digital game'ų, bet ir fizinių game'ų. Kol kas tokia galimybė yra tik lietuviams, bet ateityje bus ir tiems, kurie gyvena užsienyje. Su mano nuolaidos kodu Easternas 10 gauk net 10% nuolaidą fiziniams game'ams, o su kodu Easternas gauk 3% digital game'ams. Nuorodas ir nuolaidų kodus rasi mano aprašyme. Pirmą kartą pabandžiau ant Xbox 3M ir jis man žiauriai patiko. Kažkas naujo, kažkas nematyto. Žaidimas su trejais charakteriais tikrai viską pagyvino. Jeigu nepatiko Trevoras, galėjai žaisti su Michaelu arba Frank. Jeigu nepatiko Franklinas, su Trevoru ar Michaelu ir taip toliau. Fizikos gal ne tokios geros kaip GTA 4, bet apskritai GTA 5 tikrai geresnis už 4. Ketvirtam žiauriai trūko to plataus ir besikeičiančio mapo, kur galėtum skraidyti ne tik su malūnsparniais, važinėti po miestą ir panašiai. Norėjasi, kad keistųsi vaizdai ir taip toliau. GTA 5 labai didelis ir platus pasaulis. Dykumos, kaimai, miesteliai, didelis miestas, žiauriai primena San Andresą. Gal todėl taip ir kabina. Dialogai ahujeni, misijos ahujenos, grafika ahujena, Lamaras ir Čiopas ahujeni. Aplamai man tas Lamaras toks žiauriai gyvas personažas, vien dėl jo man ta visa istorija žiauriai patinka. Knock, niggas! Hello, Lamar! What's up, homie? What's up, you know? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this Employee of the Month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get us... What you mean, fuck this Employee of the Month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say... Kiek laiko esu praleidęs garaže, tuninguodamas įvairiausias mašinas. Jaučiu esu ištestavęs ir tuningavęs daugiau nei pusę visų GTA 5 mašinų. Žiauriai patinka, kad gali užmesti visokią armorą, neperšaunamas padangas, turbas ir taip toliau. Tada užkeli wanted levelį ir bėgi nuo mentų. Kalbant apie online, yra savų pliusų ir minusų. Didelis pliusas tas, kad online yra žiauriai daug veiklos, o minusas, kad su randomais labai sunku tą visą veiklą vykdyti. Iš 5 kartų, 4 kartus su randomais tu susfeilinsi. Aišku, yra deathmatchai, lenktynės ir panašus šūdas. Bet kartais sešine nebūna net žmonių su ko sužaist. Aišku, yra tokių dalykų kaip 5M, Rage'em, GTMP, GTA Network, kur gali žaist lietuvių servuose, roleplaying ir taip toliau. Dabar pasakysiu, kom Sampas geresnis už GTA 5 neoficialų multiplayerį. Tuom, kad Sampas turi tik vieną klientą, yra stabilus ir veikia jau tikrai daug metų. O GTA 5 klientų yra daug ir vis atsiranda naujų. Tai aš manau, kad būtent todėl žmonės atbaido statyti kažkokį rimtesnį GTA 5 projektą. Nes nežinai, kada tas klientas, ant kurio pastatytas servas užsidarys, o jeigu atsiras naujas, reikės vėl per naują viską kurti ir statyti. Galbūt kažkada atsiras vienas stabilus klientas, bet dabar ne apie tai. Geriau judam ir pagaiminsim GTA 5 oficialiam online. Susikursim charakterį ir padarysim kokių nesąmonių. Nu tai ką, kursim savo žmogeliuką? Čia tokį gangsterį susikursim. Koks gangsteris su akinukais? Bahūras. Bim, fotkykė ramiai. O paprasuksim ratuką, gal kas nors gerų iškris. Davai. Op.
Opa, respektuchos, iš karto ranką pasikeliam, o čia tai ir suprantu, pradedi žaidimą, iš karto rankas, viskas kaip priklauso. Užeinam į garažą, o čia bim, mašiniukų pilna, seni, imam šitą geltoną mašiniuką, čia toks aparatas, seni. Kain, spaudžia, seni. Išvys, čia toks aparatas. Aišku, varom dar ginklų pasimt. Kas čia nemokamai? Šitas, opa, čia dar kažkas turi būti. Opa. Yra dar kas nors. Ja, aišku, yra seni. Imam, kas uždyka, tas gerai. Opa, tokį kalašiuką. Ką varom, bet mačią pasikaposim. Nu, seni. Čia aš taip nepataikau, jis tiesiog nemiršta. Opa. Kur tu važiuoji, seni? Seni turi. Easy. Minus vienas dar. Seni. Seni! Nu, svarbiausia, kad laimėjom. Užeinam į savo chatą. Čia toks koldum lendas. Aišku, neišgėręs reikalų ir varkių neprasūksi. Tai dėl to padarom čia po vieną, po kitą. Ir sėdam prie darbų. O, normaliai, apsvaigom, dabar galim ir prie kompo prisėsti. Pasiemam užsakymą ir varom, pabandysim, vykdysim. Ką tu manęs reikia? Davai, pristatyk man mašiniuką geriau. Tokį pasimsim. Opa, mašiniukas. Čia tai klasika, seniai, va čia tai mašiniukas. Kai išgeręs čia taip sunku vairuot. Ei, wow, ramiai, seni. Opa, mūsų targetas. Ar tai kaip čia prie jo privažiuoti, jeigu į šonus mėto tiesiog neina. Ir šovinių dar mažai turiu. Nu kažkaip bandysim. Ei, seni. Vai. Seni, čia neįmanoma. Davai, nu. Ačiū, tipo, langai neprašaunam ir kai išyra. Opa, užstrigau, čia mano šansas. Seni, ramiai. Važiuojam iš ten. Easy. Įsiblaivėm, tai dabar bent jau normaliai važinėt galim. Tokį krovinuką pristatėm. Respektu ir žaibų pakeliam. Aš manau, kad reik pakeist rūbus. Ar su maike, ar be maikės. Man atrodo, kad be maike žymiai geriau. Gangsteris visgi. Raudona ar žalia? Raudona, stopudovai raudona. O svarbiausias outfito atributas tai juodos tapkės ir baltos kojinės. Opa, šortukai raudoni, pažiūrėkit. Koks gangsteris, bim. Po rajoną juda. Ir nepamirštam, subscribe'int mano kanalo, bei follow'int mane Instagram'e. Iki 3 štukų liko visai nedaug. O po 3 štukų follower'ių išeis nauja UFC kova. Kokia kova tai bus, sužinosit po 3 štukų follower'ių. Mano Instagram'e dar tebevyksta konkursas, kuriame tu gali laimėti tavo metai džemperį. Viskas, ką tu turi padaryti, tai būti mano follower'iu, paspaus like ant šio posto ir užtagint žmogų, su kuriuo nori laimėti. Liko vos kelios dienos iki konkurso pabaigos, tai paskubėk, seniai.